Lietuvoje vagystės yra vyraujantis nusikaltimas, tai maždaug apie 70% visų registruotų įvykių susijusių su asmeninio turto grobimais, vagystėmis. Ir nemaža dalis iš tos dalies yra patikimas į gyvenamasis patalpas, bet dažniausiai yra vagystės iš automobilių ir atviros vagystės viešuose vietose ir laisvai prieinamose vietose. Priklausomai nuo to, ar nusikaltimai, sakykime, įsibrovimai būtent į namą vykdomi ar savaitgalį, ar darbo dienomis, nuo to priklauso ir laikas, kada tai yra daroma. Be abejo, darbo dienomis, tai yra nuo pirmadienį iki penktadienį, dažniausiai vagystės vyksta dieną. Dienos metu, kai žmonės dirba, kai žmonės yra išvykę savo reikalais, o jau savaitgalį, jeigu vyksta nusikaltimas, tai jis dažniausiai jau vyksta naktį. Kadangi žmonės išvyksta ilgesniam laikotarpiu ir naktį vykdyti nusikaltimą yra truputį saugiau. Šiuo aspektu labai padėtų apšvietimas, jeigu jūs turėtumėt automatiškai įsijungiant švieseles aplink namą arba apie būtą, laiptiniai, arba galų gale ir paliktumėt jai visą naktį, tai tikrai atkreiptų dėmesį ir šalia gyvenančių, jūsų kaimynų, į tai, kad dega šviesa, užsidegė šviesa, bet to ir šuo, jeigu nemiega, tai greičiau sureaguos visą tai. Viskas priklauso be abejo nuo to, ar jūsų daugiabutis yra filmuojamas išorės vaizdo kameromis, jis kažkaip vykdoma ta reiškia priežiūra su naujoviškom priemonėm, bet apšvietimas yra vienodai svarbus kaip ir pagrindinių durų, taip ir laiptinis. Laiptinės viduje, kiekvienam aukšte, dar projektai yra numatyta, kad turi būti apšvietimas, tai jis ten turi būti. Ir taupimas būtent dėl laiptinio apšvietimas nepadės jums nei pinigų sutaupyti, nei apsaugoti savo turtą, galų gale paslysit ir nugriusit. Kai kuriuose daugiabučiuose namuose yra įrengtas laiko mechanizmas buvo, kad paspaudė vienam aukšte, pakyli į antrą arba trečią, jis įsijungė, vėl paspaudė, vėl eini. Tai buvo padaryta be abejo taupimui. Tačiau šiais laikais yra įvairios lemputės, kurias taupo energiją ir, sakykime, viena lemputė atstoja keturis, tai mano būtų pasiūlymas įrengti vis dėlto stacionario apšvietimą, o blogiausia atveju be abejo nujudėsio daviklį, bet geriau, kad būtų jis visą laiką tas apšvietimas. Neįmanoma apšviesti aplink visą namą, jeigu tai yra daugiabutis, jie dažniausiai turi 5-6 laiptinės, tai ir sukontroliuoti, ar tas apšvietimas veikia, mažai įrengti reikia jį dar nuolatos kontroliuoti, bet svarbiausia būtų apšviesti tos vietos, jeigu yra filmuojamos. Ko geresnis būtų vaizdas. Dažnai dabar daugiabučių namų savininkų bendrijos įrengia vaizdo kameras, tačiau nepasirūpina apšvietimu. Ir kaip ir mes dėkingi, kad yra vaizdo įrašas, tačiau iš bendro silueto negalime atpažinti tų nusikaltėlių arba tų asmenų, kurie ten pažeidinėja viešąją tvarką. Todėl prašytume tas vietas, kurios yra filmuojamos apšviesti ir įėjimus į laiptinės. Namo numeris yra apšviečiamas, o kai kuriuose miestuose vienas namo numeris užima labai didelį plotą ir tokiu būdu palengvino be abejo specialiosiams tarnyboms atvykimą į įvykio vietas, kadangi iš tolo matosi vieta, kur tu stengiasi patekti. Taigi, jeigu jūs rengtumėt namų numerį su pašvietimu, kažkokiu išskirtiniu, sakykime, kuris būtų matomas iš toliau, tai tikrai tai padėtų ir greičiau pareigūnai orientuotųsi sudėtingose miesto džiunglėse. Jeigu jūs jau pasirūpinot apšvietimą, jeigu jau pasirūpinot vaizdo kameromis, nepamirškite be abejo įsirengti tinkamas duris. Labiausiai, sakyčiau, tinkamos duris būtų aktualios visiems, kurie gyvena aukščiau pirmąją aukštą ir asmenims, kurie gyvena nuosavose namuose, kotedžiuose arba panašiai. Kadangi į pirmą aukšto butus dažniausiai vis dėlto yra patenkama pro langą, o jau antram, trečiam, ketvirtam jau tada praduris. Tai jeigu jūs gyvenate antram ir aukščiau, tai pasirūpinkite, prašau, metalinėmis durimis. Galų galėtum pačiam medinim durim, tačiau spina turi būti ne viena. Yra pagrindinis klausimas ir pagrindinis aspektas, kuo daugiau kličių. Jeigu jūs padarysit dvi spinas ir dar vienas klausimas, prašau naudotis tom dviem spinom. Kadangi vien tik tai turėti dvi spinas ir neužtenka, reikia jomis ir naudotis. Jeigu bus trys, tai užtruksit ateinant namo nu minutę ilgiau. Tačiau tikrai jūsų durų niekas nelauš. O name
tos durys jau yra, turi mažesnę žymį reikšmę, kadangi yra žymiai daugiau patekimo būdų, tai yra langai, rūsys ir panašiai.